Labas vakaras, BCF Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Šiandieną keliamės į Panevėžio Sido areną. Čia netrukus dviejų principinių varžovų, dviejų turnyrinės lentelės kaimynų akistada. Žalgirį Nenadas Šanakas kalbėjo apie tai, kad Tomas Dimša, Paulius Valinskas, jam pataikyti nepavyksta, nepavyksta ir Šakyčiui dar. Du šansus savo susikūrė Lietkabelis ir Martynas. Nėra. Na, labai pavojingas. Mazgaldikas nekyla perėjo, tačiau ir toliau. Tiesiog atsivėlė. Lietkabelio rezultatyvumas yra ženkliai mažesnis. 77,4. Lipkevičius, du iš eilės. Taiklus tolimi metimai. Neliks laiko, bet kokiu atveju dar ir Neptūnui. Tačiau Margiris Normantas dabar atlieka. Prašo kamuolio arčiau krepšio, prieš jį likęs Paulius Valinskas bando gintis iš priekio, tačiau vos tik kamuolys be abejo Masylius, tiesa su prienusi, bet ekipa jis jau žaidė ir svariai prisidėjo prie tos pergalės, Darinas Dorsiai, jo, taškai ir dabar jau Nenadas Šarius Valinskas, nepagaili perdavimo Dimšai ir šis atsidėkoja Marijui pataikydamas iš 30 metro, išmuštas kamuolys Gyčiui Masyliui iš rankų, Martynas Sajus, dėjimas iš... O čia jau stringa Paulius Valinskas, tačiau sugeba padaryti taip, kad kamuolys nukeliautų iki Vytenio Lipkevičiaus ir čia vėl. Tai apie ką aš ir kalbėjau. Galbūt nes lyderių kitos traumos reikės laiko, kad sugrįžtų į tą formą Darinas ir štai čia jo vinis baigiantis antrajam kelniui, manau, Šakyčius prieš Simą Galdiką ir iš karto pažeidžia taisyklės Galdikas. Panašu, kad įskaitomi taškai, taip, žiūrėjo komanda. Šakyčius iš toli, trys taškai Želiko, smeigė trijų taškų. Du buvo, kaip minėjau, prieš Juventus ir Sintek Dzūkija. O ar sugalvotumėt geresnį būdą, kaip... ...o varžovų krepšių ir pelnės 10 taškų antrojų bandymų. Šakyčius jau greitoje atakoje ir nubaustas Klaipėdos Neptūnas. Janavičius. Sedekerskiu visiškai tušė šiandien atadas. Dabar pelnantis du taškus. Sajus ir iš vidutinio nuotolio gali pasirodo patapo Sajus su Masiuliu tą sezoną žaisdami. Kauno Žalgirio antrojo komandoje. Lietkabelio taškai ir iki šimtojo trūksta ne tiek ir daug. Na, čia vagystė vidury baltos dienos. Jau žaidėjų akistata. Maldūnas ir Lietkabelios ir gali kilti iš savų. Lietkabelis sužaidė puikias rungtynes ir iškovoja fantastišką pergalę, drįščiau teikti vienas skambesnių, galbūt net klubo istorijoje. 102, 64.